Punsko krašte pagerbti Lietuvos partizanai. 2019 m. Birželio 16 d. iškilmingai buvo pagerbti Punsko ir Seinų krašte veikę ir iš čia kilę Lietuvos partizanai. Iškilmės prasidėjo šventomis mišiomis Punsko bažnyčioje, kurias atnašavo kunigai Česlov Bagan ir Marius Talutis. Po mišių šventės dalyviai nuskubėjo į Giluišių kaimą, kur buvusioje Dzidolikų sodyboje vyko Lietuvos partizanų pagerbimo iškilmės. Trečioji šventės dalis vyko Jotvingių ir Prūsų gyvenvietėje Oškiniuose. Čia buvo atidarytas naujai pastatytas partizanų bunkeris, vyko oficialios kalbos, koncertas, vaišės. Labadiena, gerbiamas merė, smagu Jūs matyti pas mus vėl. Ne pirmą kartą esate, bet pirmą kartą tokioje šventėje, partizanų pagerbimo šventėje. Na, iš tiesų labai džiaugiuosi, kai gavau kvietimą čia atvykti, kurį pasirašė Vytautas Liškauskas ir dar keturi šio krašto patriotai žmonės. Iš tiesų, šitas kraštas mane visą laiką žavėjo savo patriotiškumu, tokia pakilė nuotaikė, kai aš čia pirmą kartą atvykau prieš kokie beveik 25 metus. Ir aišku, mes irgi puoselėjom partizanų atminimą. Manau, kad ir tiek ir punskiečiai supranta ir žino, kad šita atmintis yra reikalinga ateinančiom kartom. Kad ir popiežius Pranciškus yra pasakęs, kad reiškia savo istoriją turi žinoti, kokia jį buvo, o mūsų lietuvių istorija šties didvyriška buvo ir daug žuvusių žmonių, ir kuo pasaulis visas stebėsi, kad iš čia ėjo kovoti, nors kaip šiandien Likaras pamokstas sakė, kad daugelis net žinojo, kad negrįš, bet jie kovojo už savo tėvynę, už laisvę, už Lietuvą, už šalį, tai amžinti jų atminimą tiesiog būtina ir pamorodyti savo ateinančiam kartom, kad jie irgi žinotų, kaip išlaikyti valstybingumą ir valstybę. Tai mūsų abu kraštus ir Lazdijus, ir Punsko, ar Seinų kraštą jungia būtent partizanų atminimas, nes pas jūs irgi labai stipriai šitų dalykų paisoma. Manau, kad ir partizanų atminimas tikrai jungia ir mūsų čia, kaip sakyti, bendro šaknys ir giminės, ir mano pačio, ir čia yra šitam krašte giminių, ir mano mamos tėviškė, prie pat Lenkijos Sieno prie Galadusio, tai tų sąjungos taškų yra labai daug, ir nuo šiol dar jungs ir partizanų atminimo pagerbimas. Ir bendradarbiavimas, tiesa? Be abejonės, su Punsku visą laiką mes labiausiai, geriausiai ir daugiausiai bendradarbiavim ir daugiausiai esam parašę projektų ir laimėję tuos projektus. Tai. Ir daug gerų idėjų įgyvendinę. Be abejonės. Gerbiamas konsulė, eilinį kartą dalyvaujate mūsų krašto renginiuose. Šį kartą tai partizanų pagerbimo šventė. Taip, čia partizanų pagerbimo šventė, labai svarbus renginys. Aš dėkuoju organizatoriams, kad nepamiršta mūsų tautos didinga istorija, bet dėkuoju ir aplinkiniams gyventojams, matome, kad labai daug susirinko žmonių, tai reiškia, mūsų tautiečiai nėra abejingi šitai liūdnai istorijai, bet taip pat nuoširdžiai dėkuoju mūsų lietuviams, kurie atvyko iš Lietuvos, jų taip pat yra daug, jim taip pat ne tas pats, todėl graži diena, gražus renginys, liūdnokas, suprantame dėl ko, gyvenimas ne visada būna linksmas, bet labai džiaugiuosi, kad esu pakviestas, didžiuojuosi, kad dalyvauju kartu su savo tautiečiais ir nekiek neabijoju, kad tokia tradicija bus tęsiama ir ateityje. Malonu būti savo gimtinėje, kurią jau virš 58 metų. 8 metai, kaip iš tai išvykau, bet širdyje šis kraštas yra man toks artimas, toks savas. Ir žmonės, kur daugumą aš nepažįstu, bet jie tampa man savais, kai sužinau apie juos, kurių pažinojau tėvus ar senelius. Tai 61 metais dalyvaujant Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo šventėje, man davė Lietuvos vėliavą. Tai buvo pirmas kartas gyvenime laikyti trispalvę vėliavą, nors aš ją pažinojau, žinojau, ką jį reiškia mūsų gyvenime. Kai aš tą vėliavą laikiau, aš jaučiau tokią garbę, kur ir šiandien dar man kartai šurpuliai per pečius pereina. Tad būdamas
nuo tos dienos šauliu aukojuosi ir dirbu nepriklausomai Lietuvai. Šauliai neturi laipsnių, turi pareigas. Ir šiandien jūs pamatysit išskirtinę akimirką pareigų suteikimo ceremoniją. Kopos vado pavaduotojas Valdemaras Gebeckas. Aš. Prašau perskaityti įsakymą. Aš savo. 19 metai, birželio 10 diena, kopos vado įsakymas. Vadovaujantis Lietuvos Šaulių sąjungos statuto 5 skyriaus 83 punkto redakcija, vykdant Aleksoto 212 kopos struktūros tvarkymą, atsižvelginti Aleksoto 212 kopos vado pavaduotojo Valdemaro Gembecko teikimą nuo 19 metų birželio mėnesio 10 dienos naujai paskirti šauliai skiriami taip. Danguolė Baliukevičinė, pirmo būrio, pirmo skyriaus vado pavaduotoja. Šaulė Danguolė Baliukevičinė, pas mane už sąžiningą tarnybą Lietuvai, už pavyzdingą šaulišką veiklą jums suteikiama pareigybė skyriaus vado pavaduotoja. Tėvynės labai. Į vietą. Kvinskio kopos vadas Toronto. Pasirašė klubo prezidentas Stasys Ignatavičius. Ir apdovanojimų komisijos pirmininkas Stasys Putvis. Putvinskio provaikai. Medaliu už nuopelnus skyriui, sąjungai ir Lietuvai. Apdovanojimo medalių numeris 63. Tas bunkeris yra statytas senoj buvusioje vietoj. Bunkeris veikė nuo 45 iki 49 metų. Čia slapstėsi daugiausia, tai mūsų krašto partizanai, kurie dalyvavo pogrindyje dabartinės Lietuvos teritorijoje. Na, būtent buvo labai didelė viltis, kad šitos žemės vis dėlto sugrįš į tėvynę, į Lietuvą. Na, statytojas tai buvo Petras Zidolikas, kurio mes sodyboj buvom, kadangi dėka mamos aš daug ką sužinojau. Daug ką jinai pasakė. Sako, ieškok Šilainiai, ieškok Vaičalų žemėje, ten kalnelis, ant to kalnelio auga sena trešnė, nes tų trešnių mūsų krašte kaip ir nebuvo. Tokių, na ir ten rasė tikriausiai duobę arba įdubimą. Taip ir įvyko. Radau trešnį, bet tai trešnė tai buvo laukinė jau, su laukinėjais, laukinė. Na ir radom tą vietą ir toj vietoj pamatysit ten keli eksponatai irgi bunkeryje bus. Bunkerio stilius tai yra daugiau susijęs su štabo vieta. Būtent, na, jisai yra erdvus, didelis, šešos lovos, nu, lovos pavadinkim taip, kur ilsėdavosi partizanai. Na, jie pereidavo iš vienos apygardos per čia, tai reiškia iš Tauro apygardos eidavo per Punsko kraštą, čia Seinūno ir Punsko krašte, čia tiesiog sustodavo pailsėti, per dieną perbūdavo, naktį eidavo toliau į Dainavos apygardą. Daugiausiai naudojosi jo ryšininkai. Šitas bunkeris NKVD daliniams bei Lenkų saugumui arba Lenkų kariuomenei nebuvo žinomas nuo tiesiog iki šiandienos dienos. Šventę organizavo Punsko valsčiaus viršaitis, Jotvingių ir Prūsų bendryje, Juozo Lukoševičiaus įmonė, Punsko aušros leidykla, Suvalkų vienybės klubas.